78% žmonių pasak tyrimo neinvestuoja savo pinigų ir tai yra baisu. Bet priežastis yra kur kas įdomesnis. 37% žmonių sako, kad jie apskritai neinvestuoja, nes neturi pinigų ir tik tai taupo, o 21% žmonių bijo prarasti savo pinigus investuotus, nes nesupranta rizikos, trūksta žinių, patirties ir taip toliau ir panašiai. Tai yra oficialūs duomenys paimti iš tyrimo, kuris buvo ne per seniausiai padarytas 21 metų gale. Tai šiandien pakalbėsime apie rizikas, apie tai, kaip kiekvienas gali suprasti ir valdyti savo rizikas, kaip galima efektyviai taupyti savo pinigus, kad infliacija negraužtų santaupų, kad tą galima daryti ne tik per bankus, kredito unijas ir taupomuosius visokius indėlius, ir kaipgi neprarasti pinigų investuojant ir kaip sumažinti savo portfelio svyravimą, jeigu jau investuojantys esat, jums šitie laikai atrodo neramus, matot savo raudonuojantį portfelį, kuris jūsų nedžiugina. Tai ką daryti visais šitais atvejais? Žiūrėkit video iki galo, laikinkit, jeigu tema jums yra aktuali ir važiuojam toliau. Tai pradėsim nuo paprasto dalyko. Kas yra rizika investuojant? Daugelis žmonių nesupranta pačios rizikos. Pavyzdžiui, kaip aš jau ir minėjau, didžioji dalis lietuvių laiko nekilnojamą turtą vienu saugiausių investicijų būdų. Bet iš tikrųjų tai tikrai nėra saugiausias arba efektyviausias būdas. Absoliutinti kažkokios turto klasės mes negalime, bet vienas saugesnių ir paprastesnių būdų tai yra investavimas per ETF fondus. Dažnu atveju nedidelės pajamas turintys žmonės, tai yra didžioji dalis tokių žmonių Lietuvoje, vidutinės pajamas turintys žmonės, jie gali metodiškai, disciplinuotai kiekvieną mėnesį dalį pinigų įdarbinti per vertybinių popierių sąskaitą, atsidėti juos į fondą. Paprasta. Ogi bet tačiau daugelis bijo tą daryti, nes nesupranta rizikos, nes jie bijo prarasti pinigus. Tai pradėkime nuo to 21% žmonių, kurie bijo prarasti pinigus investuojant. Ką jūs turit suprasti? Investavime rizika nėra matuojama galimybė prarasti arba nusinulinti visus savo pinigus. Rizika yra svyravime dažniausiai, nes jūs perkate turtą, kurio vertė svyruoja. Akivaizdu, kad ETF-as tai yra akcijų krepšelis arba portfelis, kurį jūs perkate, ir tenai yra turtas. Ir to turto vertė svyruoja, natūralu svyruoja ir viso portfelio jūsų vertė. Ir tas svyravimas būtent ir yra jūsų rizika. Ir yra du dalykai. Yra realizuotas pelnas ir nerealizuotas pelnas. Realizuotas pelnas tai, kai jūs, pavyzdžiui, nusipirkote fondą už 100, pardavėt už 150, jūsų realizuotas pelnas yra 50. Bet į tarpą tarp to gali būti, kad jūsų nerealizuotas pelnas bus minus 20. Nes kai jūs nusipirksit už 100, jūsų fondas pasvyruos į apačią, jūs turėsite tuo metu 80 eurų, bet po to jisai pakils ir jūs jau jį parduosit ateityje. Tokiu atveju nerealizuotas tas pelnas, minusinis, ta minusinė grąža, tai jūs traktuojat jį kaip nuostolį, kad aš patyriau nuostolį, bet ne, jūs nepatyrėt nuostolio tol, kol jūs nepardavėt savo turto. Įsivaizduokit, nusipirkot butą už 100 000, jis atpigo iki 80 000, ką darot? Parduodat? Ne, neparduodat. Žinot, kad turto vertė paaugs vėliau ir viskas bus gerai. Akivaizdu, lygiai tas pats yra su fondais, su akcijom, su bet kokiu turtu, kurį jūs perkat. Neparduodat su nerealizuotu nuostoliu. Tai yra esminis dalykas, kaip neprarasti pinigų investuojant. Ir dabar rizika kokia yra? Visi sako, kad S&P 500 yra vienas saugiausių būdų arba efektyviausių būdų investuoti pinigus ilgojo laikotarpiu. Bet tas pats S&P 500, jeigu mes pasižiūrėsim, jis yra 6 iš 7 rizikų. Jeigu mes ateisim į Just ETF ir atsidarysim kydą S&P 500, mes matysime, jog rizika yra 6 iš 7, praktiškai maksimali. Ką tai reiškia? Kad S&P 500 gali pasvyruoti šiuo atveju per metus tarp 15 ir 25%. Jūs turėtumėt matyti, kad šitoje vietoje the risk categorization is based on the 1 year volatility monthly returns in fund currency, updated monthly. Nuo 0 iki 0,5% yra pirmos rizikos lygis, 25% ir daugiau yra 7 rizikos fondas. S&P 500 yra 6 iš 7 rizikos fondas. Kaip jums toks atsakymas? Bet tai yra vienas saugesnių būdų įdarbinti pinigus, nes turto vertė jūs aiškiai žinot, kad svyruos kažkur tarp 15 ir 25. Lygiai taip pat kaip į apačią gali pavažiuoti, lygiai taip pat ir į viršų važiuoja. Bet jeigu mes žiūrėsime istoriškai, tai pats fondas, nepaisant to, kad trumpuoju laikotarpiu turi pavažiavimų žemyn apie 25% statistiniu atveju, tai yra normalus scenarijus, jisai auga vidutiniškai apie 10-12%
procentų per metus. Nes jeigu mes atsidarytume S&P 500 indekso grafiką, tokiu atveju mes matytume, kad jisai tikrai ilguoju laikotarpiu yra augantis, bet trumpalaikiai svyravimai ilguoju laikotarpiu tikrai yra normalus reiškinys. Bet nenormalus reiškinys yra toks pasvyravimas, kaip per COVID buvo, kuris minus 37 procentus kažkur suvažiavo žemyn. Per 2007 metus jisai suvažiavo 57 procentus į apačią. Nuo 2000 iki 2003 jisai suvažiavo irgi apie 35-40 procentų į apačią. Ir tokie svyravimai yra normalūs. Va čia ir yra jūsų rizika, kurią jūs turit suprasti ir nebijoti, kai jūsų turto vertė šiek tiek nukrenta, nes ilguoju laikotarpiu turtas ką padaro? Brangsta. Akivaizdu. Jeigu jūs turit kapitalą, paimkim statistinio lietuvio 200-300 tūkstančių ir jūs esat netoli pensijos, labai akivaizdu, kad jūs norėtumėt sumažinti šitą svyravimą. Tiesa? Ir jūs nenorit, kad jūsų portfelis svyruotų per ten 20, 30, 50 tūkstančių per metus. Ką mes galime padaryti? Mes galime pasirinkti mažesnės rizikos fondus arba obligacijas. Bet šitoje vietoje, kur yra trūkumas, tai kad obligacijų fondai, nes jeigu jūs pirksite tik pavienės obligacijas, tai vėlgi rizika didesnė, bet jeigu jūs imat obligacijų fondą, tai ir obligacijų fondas gali pasvyruoti. Paimkim vieną iš pavyzdžių, iShares 20 plus metų Yield Treasury Bond ETF. Jisai moka dividendus 2,71 procentą, bet jeigu mes žiūrėsim jo paskutinių metų rezultatą, tai obligacijų fondas sučiuožė 26 procentais į apačią ir tai yra daugiau negu S&P 500. Žiauru, bet obligacijos skaitosi vienas saugiausių investicijų. Toliau, jeigu mes einame, mes galim žiūrėti viso pasaulio obligacijų fondą ir vėlgi per metus jisai suvažiavo minus 10 procentų, kas šiuo atveju šitą fondą pastatytų jį į 4-5 kategoriją pagal riziką. Tai yra valstybinės obligacijos pagrinde, bet jos irgi, kaip matėt, gali pasvyruoti fonduose. Obligacijos nėra panacėja, žinoma, jos yra mažesnės rizikos negu pats akcijų investavimas, bet šitoje vietoje, ką norėjau parodyti, tiesiog investuodami į obligacijas, jūs irgi turit riziką, kad viskas pasvyruos į apačią. Ir dabar šitoje vietoje daugelis žmonių prieinam prie tų 37 procentų, kurie norėjo taupyti. Tie taupuoliai, kurie neturi pinigų, bet tik taupo, jų pinigus ėda infliacija. Šiai dienai mūsų infliacija už sausį yra 20. Jeigu jūs laikot savo pinigus, tai jie dega dėl infliacijos. Ką mes galime padaryti? Mes galime sudėti, pavyzdžiui, į taupomuosius indėlius. Tai yra vienas populiariausių būdų, kaip lietuviai laiko savo pinigus ir taupo savo pinigus, tai arba kešo, arba indėliuose. Bet ką mums siūlo indėliai? Puslapis yra indėliai.lt ir mes matome, kad kaupiamasis indėlis šiai dienai, jeigu mes turime banką ir jeigu mes 12 mėnesių neišiminėsime pinigų, mes turėsime 1 procentą metinių. Žiauriai prastai. Ir tą duoda medicinos bankas. Žinoma, minimali įnašo suma irgi yra 100 eurų. Tai vadinasi, šitoje vietoje jūs turite išlaukti metus ir minimum 100 eurų įnešinėti kiekvieną mėnesį į taupamą į savo indėlį. Jeigu mes eisime prie kredito unijos duoda daugiau, taupa, pavyzdžiui, duoda 2,9 procento, jeigu 12 mėnesių ir 3,1 procento, jeigu 24 mėnesių. Minimali įnašo suma yra 150 eurų kaupiamajam indėliui, tai reiškia, kiekvieną mėnesį jūs turėsite nešinėti po 150 eurų ir nemažiau ir minimum metam. Taupamojo indėlio blogis, tai kad jeigu jums prireikia pinigų, pavyzdžiui, po 3 mėnesių, 4 mėnesių, 6 mėnesių, 9 mėnesių, mes matom, kad šitoje vietoje akivaizdu mes negausime savo pinigų ir mes neturim galimybės netokio termino pasirinkti, bet mes dar ir negalėsime paimti su procentais tos pinigus. Mums juos grąžins, tuos mūsų atidėtus pinigus, bet procentų mes už taupomąjį indėlį negausime už tą laikotarpį, kiek pralaikėm pinigus sąskaitoje kredito unijoje. Žinoma, turime šeimos kredito uniją, kuri duoda 2,4 procento, bet minimali įnašo suma yra 290 eurų. Taupyti mažomis sumomis nesigaus, nes ne kiekvienas žmogus gali po 300 eurų kiekvieną mėnesį tiesiog įnešinėti. Terminuoti indėliai šiek tiek geresnis vaizdelis, bet akivaizdu, kad kredito unijos čia irgi laimės prieš bankus, nes bankai praktiškai nieko doro nepasiūlo, ypač didieji bankai. Kur yra dar vienas minusas, jeigu jūs norėtumėte
turėsit kredito unijoje turėti savo indėlį, tai jūs bet kokiu atveju turėsit išsipirkti pajų, kuris irgi kainuoja. Jisai kainuoja 10-20 eurų, kai kur 50 eurų, bet realiai jūs turėsit tam, kad taptumėt kredito unijos nariu, turėtumėt įsigyti pajų. Tai ką daryti ir kaip taupyti pinigus efektyviai? Nepasakysiu čia stebuklų, bet jeigu kalbam apie bankus dažniausiai tam, kad nereikėtų pirkti pajaus ir kalbam apie kaupiamąjį indėlį, tai tokiu atveju, ką galima pasiūlyti, yra taupomosios sąskaitos. Užsienyje tai yra labai dažnas ir populiarus reikalas, tai yra savings accountai. Pas mus Lietuvoje tai yra pakankamai didelė naujiena. Ir pavyzdžiui, Freedom24, kurį aš mėgstu, jis turi D sąskaitą arba D accountą, kuris šiai dienai duoda 3% metinių už pinigų laikymą doleriais. Bet dabar atsiras nauja opcija laikyti šituos pinigus eurais D sąskaitoje ir mes gausime 2,5% metinių palūkanų už tai, kad mes laikome savo pinigus pas Freedom24 savings account'e. Pinigus galite įnešti bet kuriuo metu, galite išsiimti bet kuriuo metu, galite iš kortelės ir į kortelę iš karto permetinėti. Tai šitoje vietoje iš karto matosi, kad galima iš kortelės arba banko pavedimų be jokio komisinio mokesčio tiesiog persimesti pinigus, tai jokių pajų nėra, nieko nėra. Momentiniai pervedimai tarp savo vertybinių popierių sąskaitos, plus visi jūsų pinigai yra saugus. Daugiau galite pasiskaityti pačiame puslapyje. Padėkokim Freedomam, kurie remia šitą video. Tai savings account'as bus vienas iš mano galva saugesnių ir paprastesnių būdų laikyti pinigus. Savings account'as nesvyruoja, kaip tai daro obligacijos, nepaisant to, kad obligacijos moka 2,5-3% metinių, bet kokiu atveju, jeigu jūs nuspręsit parduoti obligaciją anksčiau, iš jūsų ją atpirks pigiau, jūs turėsite nuostolį. Šitoje vietoje nuostolio nebus. Jeigu atsidarinėsit savo D sąskaitą arba savings account'ą su nuoroda mano bio, tokiu atveju dar gausite bonusą tiesiog akcijos pavidalu į savo trading sąskaitą ir turėsite dvi tikrąją vertybinių popierių sąskaitą, kurioje bus akcija ir dar D account'ą su D raide. D reiškia deposit. Galite pasižiūrėti, iš ko yra uždirbami būtent šitie procentai, kaip visa tai veikia ir realiai jūs gausite savo pinigus už pinigų laikymą savo D sąskaitoje kiekvieną mielą dieną. Bet kuriuo metu, kai jūs norėsit atsiimti savo pinigus iš santaupų, nebus taip kaip su kredito unija arba su banku. Tokios opcijos, kad ten prarasit kažką, tikrai nėra. Tai reiškia, visus savo procentus sukauptus jūs iš karto galėsite pasiimti ir viskas, antiek paprasta. Dividendai, jeigu mes žiūrėsim, tai dividendus obligacijų ETF-ai, kurie skaitosi vieni saugiausių, duoda vidutiniškai tarp 2,5 ir 2,7. Jūs nusiemat riziką nuo savęs, sviravimus ir jūs gaunat 2,5-3% metinių su D sąskaita. Kodėl sakau 2,5-3? Dėl to, kad anksčiau buvo galima laikyti pinigus tik tai doleriais, bet dabar atsiras nauja opcija laikyti šituos pinigus eurais D sąskaitoje ir mes gausime 2,5% metinių palūkanų. Kaip tas gali pasitarnauti žmonėm, kurie turi didesnės pinigų sumas? Pavyzdžiui, jūs norite investuoti 30-50 tūkstančių, tai ką jūs galite padaryti? Jums baisu iš karto visą sumą investuoti, jums kažkur reikia laikyti savo pinigus. Jūs atsidarot Freedom24 account'ą, turit deposit account'ą ir turit trading account'ą. Jūs norit dalį pinigų suinvestuoti į fondus arba dividendinės akcijas, bet norit tą padaryti, sakykime, per metus laiko ir turėti dollar cost average. Tai tokiu atveju, ką jūs darot? Jūs laikot pinigus D sąskaitoje, savo didžiulį kiekį pinigų ir po truputį iš ten persivedinėjat į trading account'ą ir užsipirkinėjat kiekvieną mėnesį, sakykime, akcijų arba fondą ir bet kokį pasirinktą aktyvą. Tokiu būdu pagrindinis kapitalas jūsų dirba ir generuoja jums vis tiek 2,5-3% metinių. Jeigu laikysit ir doleriais, ir eurais, dvi sąskaitas depozitinės turėsit, tai tokiu atveju jūs dar valiutinę riziką išskaidysit. Jeigu doleris euro atžvilgiu brangs, laimėsit, jeigu pigs, kažkiek pralaimėsit, jūs bet kokiu atveju suvaldysit savo valiutinę riziką ir jeigu euras labai stipriai kristų, turint dolerį, jūs labai stipriai laimėtumėt. Šitoje vietoje jūs skaidat valiutinę riziką, jūs turit lankstumą bet kada, bet kuriuo metu atsiimti pinigus, jūs galite laikyti didelį kiekį pinigų ir jį periodiškai investuoti. O tie, kas pavyzdžiui taupo pradiniam įnašui, savo būstui, savo didesniam pirkiniui, jūs irgi galite bet kuriuo momentu pasiekti savo pinigus, atsiimti juos ir gauti jau su palūkanomis dėl tos priežasties, kad nėra kažkokio įšaldymo laikotarpio, kaip tai yra terminuotame indėlyje, kredito unijoje arba banke. Obligacijos svyruoja, fondai svyruoja. Tai jeigu jūs norit sumažinti savo portfelio riziką, jūs dalį savo pinigų galite laikyti saugiose aktyvuose, kurie generuoja 2,5-3% metinių palūkanų.
kažkiek juos apsaugosit nuo infliacijos, turėsit visišką lankstumą ir nereikės terlioti su pajais, su indėlių nutraukimais ir taip toliau. Viskas bus jūsų rankose. Dar kartą ačiū Freedom24 už galimybę, už rėmimą šito video, kuris gavosi jum pasiklausyti nemokamai. Na, o jeigu jūs visgi norite pradėti investuoti, bet nežinot nuo ko pradėti, tai žiūrėkit prieš tai buvusi mano video apie tai, kaip galima investuoti į 5 ETF-us, kurie gali nuvesti jūs iki milijono. Tai tiek šiam kartui, ačiū, kad žiūrėjot ir iki.